lietuviškų aktualijų daina, trys mergytės, muzika liaudės, žodžiai iš liaudės. Trys mergytės, trys rožytės, dabar Lietuvos valdžia. Vyrai nėra ko vaikytis, teks paklusti ir gana. Kartorija nusprendė, taip ir bus sėme tvarka. Kokius pastus jums paspendė, tokį šachmatų lengą. Kaip Ingridos nemylėti, ji dabar visų mama. Tokia mama reik mylėti, mūsų visų tai pareiga. Ar jūs žino, kad Taušrinė nuostabi šeimos galva? Žmonės kalba, kad gimtiniai lygių jai tiesiog nėra. Prezidentui tai dilema, visus gražus tai tiesa. Tiesių pavydas jį jam, jam pavydė ne žmona. Trys mergytės, trys rožytės, Lietuvoje bus tvarka. Tai pandemija išvydė, įsigalės taika. Padarė, padarys mūtas ranką, jis karonės neišvarė, išvarys ją Ingrida. Trys mergytės, trys rožytės, dabar Lietuvos valdžia, vyrai nėra ko vaipytis, teks paklausti ir gana. Aktualijų pabaiga. Iki naujų.